Minint 30-asias Baltijos kelio metines, Baltijos jūros pakrantę nušvietė laužų grandinė. Šeštadienio vakarą sutemus Lietuvos, Latvijos, Estijos, Švedijos ir Lenkijos pajūryje liepsnojo 1000 laužų, 15 iš jų Lietuvoje. Tai idėja tokia labai graži, prisiminti senovinį komunikacijos būdą, kai tarp pilių, tarp įvairių bendruomenių būdavo bendraujama uždegant laužus, įspėjant apie pavojus. Ir pirminė iniciatyva buvo tiesiog atkreipti dėmesį apie Baltijos jūros ekologinę būklę. Ir iš tikrųjų tai yra svarbu visom šalim, kurios išsidėščiusios aplink Baltijos jūrą. Šis renginys pavadinimu Senovės ugnies naktis vyksta nuo 1992 metų. Akcija skirta prisiminti visus, kurie prieš 30 metų prisidėjo prie Lietuvos ir kitų regionų šalių nepriklausomybės.